Taigi, nieko nelaukdama, norėčiau pakviesti tarti sveikinimo žodį ir atidaryti šį renginį. ESET Lietuva vadovą Tomą Parnarauską. Pasitikėme jį plojimais. Labas rytas, labas rytas, labas rytas. Žiūriu, nemažai yra pirmą kartą atėjusiu ir kaip džiugu yra nemažai, kurie beveik lankosi kasmet. Pakelkit rankas, labai norėčiau pamatyti, kas lankosi kasmet. Sveiki sugrįžę, o kas lankosi pirmą kartą? Vau, wow. Tai kolegos, kas lankotės pirmą kartą, matėt, kas jau lankosi kasmet, yra žmonės patyrę, žino, kaip kas čia veikia, pagrindinis dalykas yra atsipalaiduoti, nesinervuoti, nes vėlgi, jaudžiamės saugiai, konferencija vienaip kitaip praeis, tikiuosi pasimsit ne vieną naudingą dalyką, kuris jum praktiškai priveiks. Stengiamės kuo mažiau teorijos, daugiau praktikos, galbūt kartais tai skamba koncepcijų, ideologijų lygyje, bet juos galima su pranešėjais ir mūsų svečiais konsultantais pasikonsultuoti ir praktiškai. O mano darbas yra, pristatyti, ko tikėtis šiais metais, ko kitais metais, pabūti šio kitokio orakulo ir atspėti, bet tam, kad atspėti, kas bus ateity, visada verta vieną koją žengti atgal ir pažiūrėti, o tai kas buvo, ne? Tai grįžtame į 20-uosius, pandemija, karantinas, visi apie tai jau kalba ir net nebeįdomu, bet kas yra įdomu, panagrinėkime vieną atvejį, tai yra Vokietija, ligoninė, rūpinasi, gelbėja žmonės ir turi incidentą, užpuolė kriptovirusas. Kaip turbūt nutiko ir ne vienai kitai organizacijai, bet kas šiuo atveju yra svarbu, kad į ligoninę važiuoja žmogus, kurio gyvybė pavojus jau taip sakant kvipuoja į nugarą, bet ligoninė gali teikti paslaugų. Greitoji pagalba turi būti apgriežta ir važiuoti sekančią ligoninę, kur bus suteikta pirmoji pagalba. Kaip žinom, tokiais atvejais kiekviena sekundė yra kritiškai svarbi. Tai ko gero yra pirmas oficialus atvejas, kada kibernetinė ataka yra susijusi su žmogaus likimu. Ir tai jau darosi šiek tiek taip neramu. Nežinau kaip jums, bet man tai jau šiek tiek primena tokį atsargumo dalyką. Ir tai nutinka ne tik tais apie vieną ligonį, kuris yra Vokietijoje, tai yra visame pasaulyje, kiekvienoje organizacijoje ir su tuo susidūrė turbūt ir jūs. Nesvarbu, kokiam sektoriui bedirbtumėt, gyvenimo ir darbo ritmą pakeitė kardinaliai. Nuolatinis darbas, nuotolinis darbas, darbas iš namų, darbas iš ofiso iš vis retenybė, net ir šiais laikais, kada jau truputėlį aprimstam. Tai kai tiek daug žmonių vienu metu bando jungtis per nuotolį, reikia prisijungti prie IT struktūrų, infrastruktūrų, programų, kurios niekada iš principo dėl saugos nebuvo prieinamos viešai iš interneto. Kalbam net apie kritinę infrastruktūrą prieinamą iš interneto, nes reikia čia ir dabar. Saugumo spragų nuotolinė prieiga pasidarė toks lengvas taikinys, kad praktiškai ne tik kripto virusų kūrėjai, bet ir kiti nusikaltėliai tai naudoja kaip pagrindinį prieigos tašką. Nes kada tu skubi, sužiūrėti viską nėra taip lengva. O pastebėti nuotolinę prieigą ir kažkas įvyko, turbūt irgi nėra toks pat lengvas uždavinys. Todėl IT įmonės pradėjo teikti paslaugą kibernetinės saugos. Įmonės savo organizacijose pradėjo suprasti, kiek kritinė yra infrastruktūra, kiek kritinės verslo procesam IT sistemos, kur galbūt vadovai neskyrė biudžetą. Tikiuosi, kad po šios konferencijos jūs dar daugiau turėsit argumentų, kalbėdami su savo vadovais, apie tai, kiek reikia ir kam skirti produktų. Ir pastebėtas dar viena yra tokia tendencija, kai mes kalbam apie kibernetinę saugą, kad incidentų kiekis įvairių vektorių atakų skaičius ant tiek didėja, kad praktiškai sužiūrėti žmogui vienam pačiam darosi
neįmanoma, būkim atviri. Eseto, ta prasme, telemetriniai duomenys vien apie nuotolinio prieigos, kalbant apie RDP protokolo prisijungimus, pranešė nuo tų metų, kad 56 milijardai bandymų atspėti prisijungimus ir taip toliau. Tai šitoje vietoje skaičiai yra įspūdingi. Kaip tai kyla? Tai kyla įspūdingai skaičiais, daugiau negu 700% nuo 20 metų, tai yra per metai su viršum tą laikotarpį, kada žiūrėjom duomenis, pakilo bandymų skaičius. Ir tai čia tik vieną protokolą. Vartotojų skaičius, unikalių vartotojų per vieną dieną, kiek kreipiasi su incidentais patirtais, tendencijos rodo taip pat 100% pakilimas kasdien. Tai šitoje vietoje įmonių nenustabu, kad ir Lietuva, ir pasaulyje yra ne viena, kur yra nutekėjusi ir nukentėjusi ir kitaip patyrus tuos incidentus ir galbūt apie tai mes nežinom. Nes apie tai kalbėti yra nepadoru, apie tai yra nemandagu, galbūt sužinos, kad aš netlikau savo darbo. Na, čia aš kalbu apie IT administratorius, ne? Ir pasakyt, kad kolegos, turim bėdų, sprendžiam, tai manau, kad yra, tai yra gera vieta čia susitikti mums visiems, pasidalinti savo rūpesčiais, galbūt su bendraminčiais galima pasakyti, ką daryti. O kodėl tie nusikaltėliai taip klesti, vešių, skaičiai tik didėja? Aš jau turbūt būsiu, ko gero, dabar galvoju, 7-oji konferencija ir turbūt kiekvienais metais sakau, kad priežastis yra ta pati. Tai yra pinigai. Ir tai nėra pinigai. Tai yra velniškai daug pinigų. Kas yra daug? Kiekvienas, aišku, sakysim, 1000 eurų yra kažkam daug, kažkam nedaug pinigų. Bet FBI duomenimis, Amerikos žvalgyba, sako, kad viena iš organizacijų per 6 metus uždirbo 140 milijonų. Eidžiu, bent jau savo nežinau kaip jum. 140 milijonų man yra daug. Per 6 metus laiko tarpas, taip sakant, nemažas, bet skaičius irgi yra vertas dėmesio. Ne? Jeigu pasiklausyt, ką žmonės patys kalba, nes, nu, kai tu darai gerus darbus ir uždirbi didelius pinigus, norisi apie tai pasigirti, tai viena organizacija, tai yra tik tinklas ir viena iš organizacijų viešai savo drąsiai sako, o mes uždirbom per 20 milijonų. Tai, nu, skaičiai yra įspūdingi, kurie pasako, kodėl geriausi programuotojai, technologai ir visa kita pas juos eina dirbti ir pilnų darbo. Ne? Kitas, sakykime, tyrimas yra, kokia čia dabar organizacija, lygiai taip pat, kad maždaug uždirba 150 milijonų, bet čia yra ne jų pačių pasakyti žodžiai. Čia yra saugumo organizacijos, kurios stebi bitkoinų pinigines, kurios naudojamos kriptovirusų surinkimui ir atėjimui. Tai 150 milijonų tiesiog buvo padaryta transakcijų iš piniginės. Tai vadinasi, buvo padaryta ir iš. Tai tie skaičiai nėra, vadinasi, išgalvoti, skirtingus šaltinius tikrinant gali suvokti, kad pavyzdžiui, Group IB, vidutinė išpirka yra 170 tūkstančių. Nu, jie ten yra labai profesionalus, labai tiksliniai, labai nusitaiko ten, kur gali prašyti tokios išpirkos ir tai nėra neadekvati. Bet kodėl aš tas sumas noriu atkreipti dėmesį, kad kartais gali būti nutikti, kad ir jūsų organizacijai nenoriu būti nepopuliarus, nu, vat, kiek už ūkio šitą užsienio reikalų ministerijos pašto korespondenciją prašo pinigų. Ta gali paprašyti bet kokios pinigų sumos ir jums reikės atsakyti klausimą, o ką dabar daryti, ar aš turiu planą B, ar aš turiu pasiruošęs atsarginę B, ką darysim. Tai bandom spėti, ENISA yra tokia Europos saugumo organizacija, kuris spėlioja, kad 21 metais gali būti 30, o gal net ir 50 milijonų. Išpirkom sumokėtų pinigų sumą. Tai, kai tu gauni tokias pajamas, nu, natūraliai tu tobulėji ir stengiasi būti dar geresnis, dar tobulesnis, tobulinti savo technologijas tam, kad uždirbtum daugiau. Ir tai yra verslas. Tai yra juodas verslas ir visa kita. Tai va, tai praktiškai viskas, ane, supratot, pasikartojam, ką aš 7 metus jau kartoju, ir tada grįžtam prie praktinių dalykų, o tai ką mes galim toj vietoj padaryti.
ką kiekvienas iš jūsų gali padaryti, kad to nenutiktų. Tai mes kaip pasetas šioje vietoje susikoncentravom į botnet tinklų griovimą, ardymą, nes pagrindinis pinigų šaltinas tai yra užvaldyti kompiuterį įrenginiai darbo vietos. Tai vienas iš tokių sėkmingesnių 20-ais yra Trickbotas, socialinis zombių tinklas, kuris organizavosi labiau į bankinį sektorių, į konfidencialių duomenų išpirkimą ir gaudimą. Ir kartu su Amerikos saugumo tarnybos vienu incidentu, su Microsoft vadovaujamu kibernetinio tokio alijanso kolegom, kuriuose tas priklauso, bendrom pastangom šitą tinklą uždarė. 96% visos infrastruktūros buvo išardyta per duomenų centrus, per valstybės, išjungta. Bet kas yra šitoje vietoje įdomesnis dalykas, tai kad nebuvo padarytos nei vienos kratos, nei vieno suėmimo ir operatoriai, kurie valdė šitą tinklą, niekas jų nematė, niekas jų nežino ir turbūt dar veikia toliau. Kitas, sakykime, tinklas, prie kurio mes lygiai taip pat kaip Assetto organizacija prisidėjom, tai yra Emonet. Šitas tinklas veikia dar seniau. Jisai irgi specializuojasi irgi bankiniais duomenim ir slaptos informacijos paėmimais. Bet šitas veikia jau seniau, nuo 2014 metų, jau daugiau pažymės. Tai apie tai, kur sakiau pačioj pradžioje, kad jie ten daug uždirbo per 6 metus, tai... Tai, ką jau uždirbo per 6 metus nuo 2014 metų, pernai jau uždirbo per vienus metus tą pačią pinigų sumą. Tai vienas iš tokių incidentų ir kodėl jis mano atveju yra įdomesnis, dėl to, kad šių metų sausio 27 dieną, vėlgi, kibernetinis nusikalstamumas neturi sienų, neturi ribų. Jeigu mes galvojam, kad esam Lietuvoje uždaryti, dėja taip nėra, yra... esam bendro interneto bendros dalies, tai incidentas, kada policija kartu susitelkus apsilankė centriniai būstiniai, kuris atrodo butas, realiai, galbūt kaip jūsų kaimyno butas ir net neįtarsit, bet ten gyvena milijonierius, ir atliko kratas, paėmė kompiuterius, kietuosius diskus ir įdomioji dalis, rado daug pinigų, iš kur tie pinigai jau mes, aišku, kaip ir žinoma, ne? Ir aukso lautų. Tai turbūt nuo to momento, arba gal jau išvalgesni pasakė, kad tai iš tikrųjų aukso karštinė, tai yra aukso kasyklos kriptovaliutos, jau nebe biznis. Tai yra realūs dalykai ir šitie lautai, ko gero, geriausiai iliustruoja tą dalyką, kad tai yra auksas. Na, kiekviena operacija turi tam tikrus rezultatus, tai šita operacija buvo sėkmingesnė. Atjungta 700 CNC serverių, du žmonės fiziškai pagauti. Tai galim sakyti, kad organizacija sustabdyta. Tai jeigu kalbam apie organizaciją, uždirbančią milijonus ir du žmonės sulaikyti, nu, patys suprantat, ką reiškia kibernetiniam pasauliu vat, du žmonės ir specialistai. Ne? Tai kokiu veiksmu galite imtis jūs? Na, mes tai kovojam su saugumu, bet kiekvienas iš jūsų galit prie to pačio irgi lygiai taip pat prisidėti. Tai pagrindinis dalykas yra mokymas. Kaip banaliai beskambėtų, bet mokymas yra vienintelis dalykas, nuo ko verta pradėti daryti. Ir turbūt mokymasis patiem, bet daug svarbiau yra mokymasis visų darbuotojų. Nes kiekvieno asmens organizacijoje peliuko paspaudimas gali būti jūsų kibernetinio incidento pradžia, kurią reikės suvaldyti jum ir su tuo kovoti jum. Tai šitoje vietoje vienas dalykas. Kitas dalykas, kaip nebūtų keista, bet RDP protokolas vis dar tiek populiarus ir kartais net vienintelė išeitis įmonėse organizacijose, tad mes paruošėm knygelę, kas turi telefonus, galit greit nusifotografuoti kur kodą ir pasižiūrėsit gerasias praktikas, kaip tai pasinaudoti, susitvarkyti, kad jūsų RDP protokolų prisijungia, jeigu jau taip nutinka, kad tai yra vienintelis būdas, būtų šiek tiek saugesnis. Jeigu nespėjot nusifotografuoti, prieikit prie mūsų konsultanto arba prie partnerio stendo, manau, kad jie jums dar ne vieną praktinį tokį patarimą pasakys. Na ir žinoma, vėlgi, būsiu nuobodus kartodamas apie atnaujinimus Windows.
Linuxu, Macu. Bet žinot, kas mane labiausiai stebina visoje šitoje situacijoje? Mes dabar paskutiniu metu pradėjom tokią, turbūt jau ir jūs esat girdėję akciją, ten end of life, produktai baigėsi, reikia atsinaujinti. Ir kai pradėjom gilintis, ką įmonės ir organizacijos naudoja, yra įmonių, kurios susitvarkiusios. Aš apie jūs tik tais gerai ir visa kita, bet nuo ko mano plaukai šiaušiasi ir kartais linkt pradeda, kai pamatau, kad 10-15 metų senumo technologijos yra sudėktos į serverius, į darbo vietas ir inžinieriai tiesiog, a, ką man tai veikia. Tai kai suvoki, kad dabartinės technologijos yra pažengusios per 10 metų 7 mylių žingsniais, o sistemos yra vis dar tokios, ir ne dėl to, kad pinigų, nes tai pinigų nereikalauja, reikia pajudinti vieną pirštą arba dvi kojas. Tai šitoje vietoje norėčiau atkreipti dėmesį, kad kas dar nespėjo susitvarkyti, nu, padarykit inventorizaciją karts nuo karto, pereikit per savo sistemas, ar tikrai visos skylės užlopytos, ar nėra likusių spragų, nes, kaip ir sakau, darbuotojai gali padaryti įvairius dalykus. Du faktoriai, autentifikacija, kaip ir viskas aišku ir paprasta. Įrankiai, kuriuos mes esam jums paruošę, tai yra MITR atak dalykas, įdiegtas į įrankį, kuris leidžia jums matyti, kas, kaip ir kodėl įvyko. Kodėl paminėjau šitą duomenų bazę? Jinai yra, sakykime, toks klasifikatorius, katalogas labai paprastas, bet joje rasite ne tik informacijos, koks vektorius, kaip tai įvyko, bet jūs rasite ir informaciją, kaip nuo to apsisaugoti, ką to padaryti. Tai jeigu jūs matote incidentas, marytės kompiuterį pagal tokį vektorių, galima labai nesunkiai pasižinoti ir tokiu būdu užkirsti kelią. Debesi veikiantis meledišė, dar vienas dalykas, kurį būtina naudoti ir raginu visus daugiau, nes pašto serverius plintantis dalykai, į kompiuterį parsiunčiam failai, šifruoti failai, yra ko gero vienintelis būdas, jeigu programa yra teisingai padaryta, o technologijos yra tokios, atpažįsta, kad tai yra simuliacija. Vadinasi, darbo vietoj virtualus agentas, tai yra vienas iš apsaugos lygių, jis yra labai nesunkiai apeinamas, todėl virtualis meledžiai yra vienintelis dalykas, kuris gali apsaugoti jūs nuo tikslinio atako, jūsų organizacijai skirtų ir taip toliau. Esetas jau senai suprato, kad žmogaus išmanumas, sumanumas ir technologijos yra neatsiejama dalis. Jeigu jūs naudosit pažangias technologijas, bei jūsų žmonės bus apmokinti, sužinos, kaip tuo naudotis, nuo ko saugotis, į ką atkreipdėmėsi, jūs tikrai pagerinsit savo organizaciją. Na ir žinoma, mano mėgstamiausia skaidrė. Ko gero, nieks negalvoja, kaip ir sakiau, sėdim tyliai ir galvojam, o kas jeigu praslys? Pas visus, bet ne pas mane, nu pas kitus. Tai turiu blogą naujieną, turbūt ir kolegos pantris, kurie dirba, ir jūs lygiai taip pat, nepraslys. Jeigu gali nutikti, nutiks. Klausimas kada? Anksčiau ar vėliau? Ir tada jau reiks spręsti klausimą. Ar įmonės veiklos efektyvumas, ar vis dėlto atsparumas. Ir turbūt ne vienas jau lygiai taip pat yra pastebėjęs, kad kai kalbam apie su vadovais apie biudžetus, apie finansus, nu, tai sako, neturim biudžete lėšų, ne? Bet kai užšifruoja ir reikia susimokėti už kriptovirusą, lėšų atsiranda. Tai šitoje vietoje norėčiau paraginti, kad vis dėlto skirtumėt laiko ir pagalvotumėt, kokie dalykai jūsų įmonės veiklos testinumui yra kritiniai, patys svarbiausi ir į tai suorientuokit atsarginės kopijas, atsarginius duomenų centrus, atsarginės sistemas, papildomus slaptažus. Kai ko galbūt galima bus ir neturėti. Bet jeigu įmonės veikla sustos, negalėsite teikti paslaugų, kalti turbūt būsit jūs. Noriu pasakyti ir pasidžiaugti, galbūt ne visi, aš bent jau kažkaip negirdėjau viešoje erdvėje, kad yra toks dalykas, kaip atsakingo atskleidimo įstatymas priimtas. Nuo šiol kibernetinio saugumo specialistai, tokie kaip jūs, galit, nelaukdami baudžiamosios atsakomybės, atsakingai rasti spragas ir padėti. Galbūt, jeigu mes visi kartu susitelksim ir pradėsim
atsakingai žiūrėti į įmonės, į Lietuvos Respublikos, į visų sistemų atsparumą, ieškoti klaidų, tai neteks raudonuoti dėl duomenų nutekėjimo, o iš kitos pusės būsim šeštoji ar kelintoji ten vietoj pasaulyje, ne tik popieriui, bet ir praktiškai, ką aš labai norėčiau naudoti. Na, o šios dienos konferencijos tema turbūt yra kalbėti apie saugumo vietą. DevOps yra tokia sena metodologija, kur kūrimas su eksploatacija kartu sudėjus, viskas fainai ir gerai, bet tai vis dėlto, o kur yra saugumas? Ar saugumas yra jau kaip paleista, čia šitoje vietoje, eksploatacijoje ir gale, ir incidentų įvykus jau mes tada sprendžiam, ar vis dėlto laikas pagalvoti, kad saugumas galėtų būti integruotas į naujų sistemų, naujų programų kūrimą, ir testavimo sąlygo jau užbėgti įvykiam už akių ir pašalinti programuotojų paliktas klaidas, o gal iš tikrųjų pats geriausias variantas yra saugumo specialistus kviesti jau dabar ir pradėti projektuoti sistemas saugias nuo pat pradžių. Tai prieš padedant ir pakviečiant sekantį pranešėją Joną Skardinską, norėčiau grįžti prie istorijos, nuo kurios pradėjom. Kalbėjom apie pinigus, bitkoinus, technologijas, bet ar tikrai mes norim prileisti iki to taško, kada kalbėsim apie tokius svarbius dalykus, kaip prarastas gyvybės? Deja, nepavyko patvirtinti, kad ligonis mirė dėl incidento, nes buvo matyt ir taip sunkios būklės, bet lemiamos sekundės ir kibernetiniai saugoje yra labai svarbios. Ačiū jums. Noriu, kad niekada jums netektų patirti panašių incidentų jūsų organizacijose ir smagios konferencijos. Bendraukim, dalinkimės. Ačiū jums.